Kaip puikiai. Neapvaizduota moteria didinės sąmonės, irgis, bet. Nu ką, tu čia suvalgai pusę sausainimo, kol aš miegojau? Taip, prie arbatos. Gerai, tai paragaukim dar kartą prieš visus žiūrovus. Sveiki visi, aš Romas ir čia Mo. Labas, Mo. Labas. Ir šiandien gaminsime Gintarinius sausainius. Taip pat nuo šiol mus galite paremti per Patreon platformą ir gauti už tai dovanų. Įdėsime sviestą išlygti. Receptas kaip visada nuorodoje aprašyme. Subersime cukrų, kad įsilydytų ištirptų čia. Cukrus ištirpo, išjungsime ir palauksime, kol atšals. Atšalo, sudėsime graitinę. Mix it well. Crack the egg and then beat it. Įbelsime šiek tiek druskytės. Ir užteks šiek tiek. O taip, va, reikia plakti, aš tau parodysiu, žiūrėk, manau, kaip aš plaku. Eik! Viskas gerai čia bus. Gerai čia įsimaišysime. Pour the egg into the mixture and stir it. Sudėsime miltus. We are going to gradually add them until we reach required consistency. Romai dėm, okonizuotų pieną nepasidėjom. Nesvarbu. Ką jau padarysiu? Kaip manai, užteks jau, Mo? Duosis matyk, kai pradėsiu junginti, kaip matysi. Bus gintariniai sausainiai. Taip. Be robotų, be niekur nieko, va. Nei plaut, nei nieko Romai nereikia. Na, kaip čia ta tešla, Mo? Gerai? Labai gerai. Jinai kietoka turi būti. Taip. Daug man maišelį. Įdėsime maišelį ir paliksim porai valandų, kad tešla atvėstų, sušaltų. Į kamerą dėsim. Nu, pažiūrėsim. Gal į kamerą biškį Romai dėsim ir greičiau nei gerai. Patarkuojam tešlos. O jeigu neišeis gintariniai sausainiai, bus gintarinis pyragas. Po tiek mažai? Užteks Romai, tai ką iškeps greičiau. Nu, vienu. Kur pramu tai tikėnės. Tai reikia tuomet tą sudėti atgal iš kamerą, nes sušils. Orkaitė įkaitinta ir dabar dėsim per vidurį dėk. Per vidurį? Mhm. Na ir žiūrėsim, kaip čia kepa. Tegu kepa. Sako, Mo, jau apačia ruduoja, tai perkelsim biškį aukščiau, kad geriau paskrustų. Dalis iškepės, sudėsim, tuomet tos galėsim paskirstyti labai gerai ir iškepsi likusi dalis, nes čia va dar va neiškep. A couple of minutes and they should be done. Nu, ką noriu pasakyti? Galiu daugiau dar tų miltų net būtų Romai, žinau. Nu, matysim. Gerai, išimam. Perdėsim iš ten. My grandmother is grating the dough. Tai mes su Mo neseniai paleidome Patreon platformą ir tie, kurie nežinote, tai yra vieta, kur galite paremti savo mėgiamus kūrėjus. Tai mes su Mo labai tikimės, kad esame jūsų mėgiami kūrėjai ir jūs savo svarstysite galimybę mus paremti. O už paramą gausite labai nuostabių dovanų. Žibučių puokštę, ne? Tai čia kai kurie Patreonai gaus net ir žibučių puokštę. Gerai, dabar dedame Mes į kalnai parinksi. Taip. Tai šičia reikia, ne? Jo. Tai aukščiau net gali dėti. O taip. Šį kartą dėsim aukščiau, pamėginsim, ar geriau bus. Mo sakė, dabar rutulių pridarys. Manama, tai galime didesnių padaryti. Za cirkos.
Sliekų. Zacirkos. O, tai kaip tu čia negražiai keikėsi dabar, man. Aš nesikeikiu, bet aš teisybės kalbu. Look at our cookies, boys and girls, ne, man? Tai bus kitokios rūšies. Šildame kondensuotą pieną, kuris yra jau karamelizuotas nuo anksčiau. Vieną kartą darėm, nepavyko sekantį kartą, ne? Taip. Kai ten nuimsime ir pavirsime kondensuotą pieną 2 valandas. Kad pasidarytų karamelė. Karamelė. Pienas paruduotų. Va. Va, dar biškį pilsim. Dar biškį dar pilpandės jau. This is how it should be. Just covered the water. It has just started boiling, so we are going to reduce the heat and keep it boiling for 1 to 2 hours or so until the milk caramelizes. Tai man daryti, ar tu darysi man? Tu atidarysi. Na gerai, tai trauktumėt. Atsargiai. Įsitikinkite, kad jau pakankamai tvieso. Ir būtinai darykite nuo savęs. Nu, kaip puikiai. Nuostabūs sausainiai, argi ne, Mona? Taip. Taip. Taip, išimėm. Taip, Romai, viskas dabar. Sudėsim. Pašildėm kondensuotą pieną ir kas dabar, Mo? Dabar užpilsim ant sausainių, išmaišysim. Tai tuos kitus panaudosime vėliau, nes turim ribotą kondensuotą pieną. Užteks jau čia palauk, čia mes atsipylėm Romą ir... Gerai, Mo sako, užtenka jau kondensuoto pieno, dedam dabar sausainius. Tai galima čia, nežinau, net ir po vieną, koks skirtumas. Čia ta forma. Nu va. Va, tu. We still had some condensed milk left, so my grandmother decided to mix it with the rest of the cookies, or at least as many cookies as possible. We are going to put them into the balcony, as always. Balkonas tai vieta? Geriausia. Nu ką, tu čia suvalgai pusę sausainimo, kol aš miegojau? Taip, prie arbatos. Gerai, tai paragaukim dar kartą prieš visus žiūrovus. Va. Nereikia miegoti užtat. Nu, aš netiek ilgai ir miegojau. Aha. Gerai. Labai skanus. Gintarinės sausainis. Na ir kaip, Mo? Labai skanu, Romuti. Tai nereikia perdėti to kondensuoto pieno. Taip. Daug nereikia. Greit. Tai ačiū visiems, kad žiūrit. Nes jisai nesustengs, kai bus per daug pripilta. Ačiū visiems, kad žiūrit. Ačiū už subscribinimą, laikinimą, komentavimą. Ir kurie dar nesat subscribinę mūsų kanalą, tai būtinai tai padarykit. Ir susitiksime kitą kartą. Ačiū ir iki. Taip. Tai mes išimėm jos Romai, gal lygščiai reikia išimti ir viskas. Galima. Va, padarėm su Mo 2 tokių formų. Thank you so much for watching. If you enjoyed the video, you know what to do. Hit that like button and share it with your friends. If you're new here, you can start by subscribing and hitting that bell notification button so you wouldn't miss any future videos. And maybe consider checking the links in the description below if you would like to support us or buy some of the stuff featured in the video. Until next time, goodbye. Cheers. Tai biški nusišypsok. Gerai, einam daryti. Gerai. Einam daryti. Tai va, tai tikrai neužmirškit mūsų prenumeruoti, nes tik 18% mūsų žiūrovų prenumeruoja mūsų kanalą. Tai labai nedaug.